Sveiki, draugai. Šiandien trauksime burtus pirmus tris prizus. Kažkas laimės. O kas neišgirsite savo vardo pavardės, nenusiminkite. Galimybių pasas dar galioja visiems. Ir galite laimėti išlikusių 7 prizų. O kas nedalyvaujate, galite dar registruotis, dar laiko yra ir galimybė laimėti yra. Taigi dabar sužinom, kas tie trys laimingieji šiandien. Taigi sveikinu nugalėtojus, džiaugiuosi dėl jūsų ir turbūt džiaugsitės gavę puikius prizus, o kas nematėte savo vardo pavardės, nenusiminkite. Kaip sakiau, konkursas dar nesibaigė, šeštadienį ir sekmadienį bus dar traukiami burtai, taigi kas nedalyvaujate, prašom prisijungti prie visų ir sudalyvauti konkurse. Liko netgi 7 prizai, kuriuos galite laimėti. Ir ačiū už prizus mūsų rėmėjams. Taigi laukite kitų traukimų. Sveikinu dar kartą nugalėtojus ir iki kitų pasimatymų. Ate.